Labai diena, su jumis kanalas Tarot Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus tarot kortų skaitimas jaunai moteriai V. Dėkoju, kad manimi pasitikite ir ne pirmą kartą į mane kreipiatės. Smagu, kad vis dažniau atsiranda pastovių klientų, kuriem naudojasi tarot kortų patarimais. Ir tai padeda jiems apsispręsti gyvenime. Taip ir šiandieną jums ponia V. Taro kortos, žinoma, yra paruošusios patarimų ir atsakymų į jūsų keliamus klausimus. Jūsų keliami klausimai šiandien yra dėl santykių, dėl praeities santykių, kurių jūs dar niekaip iki galo negalite paleisti. Ir dėl naujai besiformuojančių santykių, kurie taip pat jums yra neaiškus. Pradėsiu nuo, suskirščiau apgalvojusi į dvi dalis. Pirmiausia, Lenormand kortomis noriu pažiūrėti jūsų situaciją, jūsų buvusio draugo, nes jūs labai domitės vis dar. Jūsų buvusio draugo merginos ir jūsų naujojo draugo pozicija, taip pat ir jūsų pačios situacija, kokioje jūs dabar esate. Pagal Lenormand kortų išdėstymą žiūrėsiu į priekį maždaug 4 mėnesiams, plius minus. Dabar šiandien aš jums kaip neįprastai dėsiu ne 36 kortas, o paimsiu dar vieną papildomą moters kortą, kuri simbolizuos tą kitą merginą, kurią jūs domitės. Tai yra jūsų buvusio vaikino dabartinė mergina. Taigi matysime, kokioje pozicijoje jinai atsidurs. Jau susidaro 37 kortos, iš jų viena yra nereikalinga korta. Tai bus paskutinė korta, kuri bus atmetama iš dėlionės ir tai reikš, ko jūsų gyvenime per ateinančius maždaug 4 mėnesius nebus arba neįvyks. Arba tai bus visai neaktualu šita tema. Ta tema parodys paskutinioji 37 korta, kuri atsidurs toje pozicijoje. Taigi, pati pirmoji korta, matote, išmaišiau, nukėliau, pačią pirmąją kortą paėmiau, padėjau ir iš karto tai yra vyriškis. Ne naujasis jūsų vyriškis, su kuriuo ruošiatės mėgsti santykius, jau po truputėlį mezgate, bet vyriškis iš praeities, su kuriuo jau gerokas laiko tarpas esate santykius nutraukusi ir jisai turi kitą merginą. Taigi viskas rodo, kad jums vis dar šiandieną yra labai aktualus klausimas, labai svarbus šitas žmogus ir niekaip jūs negalite susitaikyti su šito žmogaus praradimu. Bet antra korta iš karto yra kryžius, kuri rodo, kad santykiai yra baigti su tuo žmogumi. Bet jisai paliks pėdsaką visam jūsų gyvenimui ir tas žmogus liks jūsų prisiminimuose. Taigi susitaikykite su tuo ir išmokite tiesiog šitą situaciją priimti. Taigi svarbus pirmas jūsų lūžio taškas šitas žmogus,
Toliau kažkokie tai nerimas, susirašinėjimai, na dėsiu toliau, kad plačiau pamatyčiau. Matot, po šito žmogum iškart yra dalgio korta, kuri jau ir aiškiai dar kartą parodo, kad yra viskas nukirsta. Draugystė su šito žmogum yra nukirsta. Kitame lūžio taške pas jūs yra gilus jausmai. Gilus jausmai dėl noro su juo bendrauti, dėl noro, matote, laiškai, laiškas kitame kampe, tai yra noras tas tų žinių ieškoti, noras parašyti, noras žinių gauti, tačiau mėnulis ir debesis tai yra ne jūsų valioje, tai temdo, tai giliai paveikia jūsų psichologiją, yra gilus jausmai, išgyvenimai, nemalonus išgyvenimai. Tikri, gryni, gilus jūsų išgyvenimai, kurie vis vien, reiškia, lydi jūs ir šiandieną. Todėl, kad čia pirmoje eilėje dar yra tie išgyvenimai mažiausiai mėnesį dar tikrai tęsis ir netgi gali po mėnesio ir netgi po dviejų vėl pagilėti. Toks gali užeiti jums bangavimas dėl jausmų. Na štai ir pasirodė jūsų naujojo draugo korta. Naujojo draugo galvoje yra jau kažkokiuose tai namuose jaukumas, pasimatymas, kelionė. Tai kadangi šnekame šiandien apie jūsų santykius, tai naujasis draugas be abejonės galvoja, kaip su jumis greičiau susitikti ir santykius suartinti. Jis deda visas pastangas, kokias tik įmanoma. Žinote, vat kas įdomiausia, jūs esate su dabar besimesgančia draugystės antraja puse, su naujuoju draugu, esate vienoje linijoje. Jeigu jūs tik norėtumėte, labai stipri draugystė ir meilė galėtų įsivystyti tarp jų dviejų maždaug už 3,5 mėnesių, tai galėtų būti labai labai stipru. Jūsų galvoje netgi galėtų atsirasti labai stiprus noras permainų gyvenime, kurios galėtų būti susijusios netgi su vaiko gimimu. Bet jūs kažkodėl tai dar darysite pasirinkimą. Žiūrėkite, kaip įdomiai gaunasi. Jų dviejų abiejų praeityje buvo labai daug panašumų, jų dviejų abiejų ateityje labai daug panašumų. Šiaip tai šito vaikino galvoje yra stabilumas gudriai siekti savo namų, jaukių namų, kurti kažką, kurti savo namus, gal net pirkti savo namus ir kažko tai labai siekti. Toliau jo praeityje, jeigu žiūrėti tik jo praeitį, tai buvo slaptos svajonės ir ieškojimai. O jo ateityje yra meilė jums. Konkrečiai žiūrėkite, kaip eina širdis ir toliau einate jūs. Čia tai yra jis, jūsų naujasis gerbėjas. Vat šito žmogaus ateityje meilė jums. Ir tada spręsis klausimas dėl pasirinkimo, dėl to meilės pasirinkimo, dėl jūsų poros pasirinkimo ir dėl pasirinkimo, ką toliau daryti. Toliau nepaimkite už 100% laiko intervalus, kuriuos aš sakau. Maždaug sakau galimybės plus minus. Tai gali įvykti anksčiau, tai gali įvykti vėliau. Prieš jūs ateitis tai yra sprendimas pasirinkimo.
Jeigu jūs nutarsite šito vyruko nepasirinkti, nevystyti su juo santykius, tai žinoma, kokiegi čia tų 3 ar 4 mėnesių ateitis gali būti. Bet va, čia išsišakoja takai. Jeigu jūs pasirinksite tą vyriškį, tai labai labai stiprus pikas, sakau, gali nutikti po 3 maždaug su pusės link 4 mėnesio pabaigos. Kažkokie rimti sprendimai tarp jų 2 gali būti. Tai va, gali būti net pamąstymai kartu gyventi ir kurti šeimą, ieškoti sprendimą, tvirtintis. Pas jūs labai yra kažkokių tai tikrai rimtų, rimtų minčių. Va, ką dar grįžtu. Tai va, praeityje šito naujojo draugo, tai yra va, svajonės, paslaptingos svajonės ir ieškojimai, susimatymai, susitikimai, ateityje meilė jums ir pasirinkimas. O jūsų praeityje, jau neskaitant to vyruko, jau yra buvusi meilė kažkokiam tai vyrui. Ir žiūrėkit, kaip viskas susiveda į tą patį pirmąjį vyrą, kurio jūs negalite išmesti iš galvos. Tai taip pat buvo svajonės, ieškojimai ir po to radimas šito vyro, su kuriuo buvo didelė meilė. Tačiau virš tos meilės aukštyn yra gyvatės korta, kur aiškiai rodo įsimaišiusią gudrią moterį, nes po šitą kortą slepiasi pikų dama. O jūsų ateityje taip pat yra sprendimas pasirinkimo. Taigi jums abiems yra šansas būti kartu, išvystyti didžiulę meilę ir po to daryti pasirinkimą. Kokį darysite jūs pasirinkimą? Va taip jūsų gyvenimo keliai ir pasisuks. Ar jūs pasirinksite šitą vyrą? Yra didelis klausimas. Nes šitas vyras tai garantuočiau renkasi jūs. O jūsų ateityje jau tas vyras lieka į praeitį labiau. Jūsų ateityje lieka tik pasirinkimas. O jisai jau konkrečiai žinotų, kad jūs esate jo pasirinkimas. Na ir dedu paskutinės karmijos kortas, kas žūtbūt įvyks jūsų gyvenime. Šeimos korta, sveikatos korta, įsišaknyjimo korta, stabilumo korta. Tai neišvengiamai jūs kažkokį tai didesnį stabilumą ir apsisprendimą įgausite. Toliau neišvengiamai kažkokie tai bus pašnekesiai, aptarimai, galvojimai, galbūt ir dėl naujojo partnerio, gal tai vėlgi susiję, ar verta ilgalaikius santykius su juo kurti. Aha. Toliau labai įdomiai po širdimi krenta karsto korta. Tai aš labai tikiuosi, kad šį kartą jinai jums simbolizuoja, kad jūs palaidosite, tikiuosi, praeities meilę. Labai tikiuosi, kad praeities meilė, nors yra didelė tikimybė, kad jūs galite kartais palaidoti ir šitą naująją meilę. Tai va, aš grįžtu prie to, nelygu kokį jūs pasirinkimą padarysite. Galimybę išvystyti meilę santykius su šito naujų žmogumi jūs turite, bet jūs galite kartais jo pati nepasirinkti. Ir vis dėlto pati paskutinė po jumis yra moteris šito jūsų vyriškio. Vat žiūrėkit, kaip įdomiai. Pati pirmoji korta jūsų vyriškio vaikino iš praeities ir pati paskutinė korta 36 yra jo merginos korta. Tai suprantate, man labai nepatinka, kad jūsų gyvenimas ir mąstymas prasideda žmogumi iš praeities ir pasibaigia mąstymu apie jo merginą moterį. Bet žiūrint kortas paeiliui, aš labai tikiuosi, kad jūs įgausite kažkokį tai įsišaknyjimą ir stabilumą. Ir vat visas mintis, ne ši pelėdos, mintis įkyrios, kurios persekioja jūs, po jų eina karstas. Aš labai tikiuosi, kad kortos rodo, kad jūs pagaliau sustiprėsite ir stabiliai šitas va įkyrės mintis ir pamąstymus jūs palaidosite apie šitą moterį.
apie jūsų buvusio vaikino merginą. Kadangi jūs turite pavydo jausmą, kadangi jums širdis tebeskauda, jūs suprantate, kaip čia viskas į vieną vietą, aš tikiuosi, kad jūs, jums gerai čia matyti šitos kortos, nes viskas yra vienoje vietoje. Ir karminėje eilėje, vat, jūs žūtbūt privalėsite pabaigti, palaidoti mintise savo praeitį. Tai yra jūsų karminiai linijai ir jūs nuo to niekur nedingsite. Jūs turėsite atsisakyti galvojimo, šniukštinėjimo, mąstymo apie šituos žmonės. Dabar į jūsų klausimą atsakant, ar jūs socialiniuose tinkluose stebi jūsų buvęs draugas arba jo mergina. Dėl jūsų buvusio draugo šitai pasakyti negalėčiau, bet jo mergina jūs tikrai stebi, todėl, kad jūs esate jos galvoje. Jai rūpi jūsų širdies reikalai, koks yra jūsų pasirinkimas. Greičiausiai jinai norėtų, kad jūs kuo greičiau susirastumėte kažkokį tai partnerį, pakeistumėt savo gyvenimą, turėtumėt vaikų ir taip toliau ir taip pat toliau. Lygiai to paties jinai irgi nori su šito vyriškiu, bet jinai ir savotiškai bijo, kad jūs kartais vėl neįsiverštumėt vienokio ar kitokiu būdu į jų gyvenimą ir kažką tai sutrukdytumėt. Todėl tikėtina, kad jinai stebi jūs vien todėl, jog norėtų, kad jūs susikurtumėt savo asmeninį gyvenimą, tai būtų jai mažesnė grėsmė. Na ir ko jūsų gyvenime nebus? Labai džiaugiuosi, atkrito korta, kuri yra nemaloni, tai yra nuostolių korta. Korta rec, žiūrkės, tai yra nemalonios mintys įkyrios, kurios lenda, nemalonus žmonės, gašlus žmonės, vagys, apgavikai, su nešvariais kėslais, visos situacijos, kurios, sakykim, sutepa sielą. Tai va šito per artimiausius 4 mėnesius jūsų gyvenime nebus. Aš labai labai jūs dėl to sveikinu. Grįžtant prie toliau kertinių dalykų. Lūžio taškas jūsų svajonės, jūsų slaptos svajonės dėl sandėrio gali pildytis, bet yra dar viena korta, tokia konfliktinė ir seksuali. Vat labai bus svarbu, ar šitas naujas žmogus jūs intimiai trauks. Jeigu jūs šitas žmogus intimiai trauks, jūs turite visus šansus vystyti savo santykius, svajoti, daryti sandėlį. Kitas kampas, nušvis jūsų, jūs turėsite žūtbūt daryti pasirinkimą stabilumui, savo stabilumui. Na ir toliau kiti kampai, žinoma, ta moteris, kuri jūs neramina, bet jūs turėsite jau ją palaidoti ir mintis apie ją palaidoti. Va, ir pradėti ramiai gyventi ir tiesiog saugoti savo sveikatą. Tai va tiek galėčiau pasakyti tokių niuansėlių, kokiam jūs kvadrate, sakykime, esate. Na, jūsų, jeigu 9 kortų kvadratą įeina šita moteris su karstu, kad reikėtų palaidoti. Kitas momentas, kad šita moteris palaidojo jūsų širdį tam tikrų, jeigu žiūrėt šitą trikampį. Per šitą moterį tiesiog jūsų širdis atsidūrė karste, jeigu taip pažodžiui paprastai sakyti, tai va, per šitą moterį jūs turėjote palaidoti meilę šitam vyrui. Skausmingai, žinoma. Bet jūsų kvadrate yra gudrus sprendimas dėl savo gyvenimo permainų, sprendimo rakto radimas dėl permainų, dėl meilės ir toliau yra saulėta korta. Jūs labai daug galite pasiekti ir atsigauti pagal saulės kortą. Ir toliau, aišku, jūsų linijoje ateity jūsų eina pasirinkimas. Bet
Aš labai jūs kviečiu įgauti vidinio stabilumo ir pagaliau tą pasirinkimą padaryti. Nes pasirinkimą, kai darysite dar toliau jūsų ateityje, jums sprendimo raktą gali temdyti, užtemdyti, rodo debesų korta. Po ta korta slepiasi vėlgi vyriška energija. Neatmestina, kad ta vyriška energija vėl jūs painios ir tai gali būti vyriškis iš praeities, nes jisai vėlgi yra jūsų tokiam lūžio taške. Tai va, būkit gera, palaidokit, norit, nenorit, turėsit palaidoti, nes čia ir šalia šito žmogaus jau yra kryžius. Palaidokit, šalia tos moters yra karstas, šalia to vyro yra kryžius. Palaidokite šitą visą. Visus tuos dalykus. Ir pamėginkite sukurti sėkmingus santykius su šito žmogumi, nes kortos rodo visas galimybes ir šansus su šito žmogumi kurti. Pas šitą žmogų viskas kažkodėl tai yra atvira. Viskas yra atvira. Pas jūs šiek tiek yra neramumas, šiek tiek yra tokių trukdžių. Virš galvoje taip pat yra sunkumai, kalnas. Sprendimo raktas vėl yra debesis. O jūsų va šitas naujasis draugas išeina į labai šviesias, gražias kortas. Šiek tiek mėnulis yra. Bet kodėl pas jį atsiranda mėnulis ir neramumas? Nedidelis neramumas. Mėnulio energija yra moteriška. Tai bus per jūs. Tai ne dėl jo kalties jisai gali pasinervinti ir neramumas jam atsirasti. Dėl jūsų kalties, dėl jūsų kažkokio neapsisprendimo, dėl jūsų nežinojimo, ką daryti, dėl jūsų gal nepakankamo jausmo ar entuziazmo rodymo. Tai va, pirminiai parodymai būtų tokie. Į kai kuriuos klausimus, aš manau, Lenormand kortos padėjo atsakyti jums ir netgi parodė patarimų ir galimybių. Toliau aš pereisiu prie taro kortų ir nagrinėsiu toliau klausimus, kuriuos jūs uždavėte man, kurie jums yra labai svarbus ir šiuo metu neduoda ramybės. Pereinu prie taro kortų. Primenu, kad su abiem vyriškiais jūs esate neutralaus suderinamumo. Tiek su buvusiuoju jūs galite neutraliai, galėjote bendrauti, tiek su naujuoju lygiai panašus suderinamumas yra. Dabar pradedu vėl nuo buvusio jūsų vaikino, kuris vis dar šiandien jums rūpi ir pagal matot Lenormand kortas krenta pats pirmasis ir labai jums vis tiek šitas žmogus yra svarbus. Ką jis galvoja apie jūs? Išėjimo korta, išplaukimo korta. Nusisukimo, iš konflikto zonos pasišalinimas, jis nusisuka ir išeina į kitus krantus, prie kitų krantų. Šita korta yra internetinė, tai neatmestina, kad vėlgi patvirtina jūsų įtarimus, kad jis kartais gali užklysti jūsų ten puslapį, profilį, šiek tiek pasižvalgyti. Vėl nukirtimas, pabaiga, sprendimas yra padarytas. Žodžiu, jis apie jūs galvoja, kad kurti ateitį su jumis sprendimas yra padarytas ir baigtas. Ta prasme, nutrauktas sprendimas kurti su jumis ateitį. Jis yra, reiškia, išvykęs kitur ir sprendimą daro nušvitimą turi su kita moterimi. Ir neatmestina, kad su šita jau moterimi jisai
Ar tai pats planuoja, ar šita moteris, naujoji jo draugė, netgi planuoja labai rimtus santykius, nes čia krenta nėščiosios moters korta, bet jisai gal taip giliai dar nebūtų pasiryžęs rimtos šeimos kurti ir lauktis vaikų. Ką jisai jums jaučia? Ar yra kažkokie dar jausmai? Jausmai yra sunkus. Jausmai yra tokie, kad jisai niekaip matyti nenorėjo jums įsipareigoti. Beje, čia krenta daug moteriškų kortų. Viena iš tų kortų štai yra jūsų. Čia yra ir dar viena moteris kažkodėl tai. Arba jinai nebent gali simbolizuoti įsipareigojimų. Įsipareigojimų kaip šeimos, suprantate, per sunku, jisai su jumis nenorėjo rimtų įsipareigojimų, sakykime taip, kažkodėl tai. Arba jumisai nematė moters, su kuria galėtų, na, tuos rimtus įsipareigojimus prisijimti. Tai va, kad čia būtų jausmų, aš nematau, jo kažkodėl tai visi reikalai ir jausmai yra orientuoti į kitas moteris, bet kažkoks tai palikimas jo širdyje apie jūs tai yra. Yra ir nelengvas, kažkoks tai sunkus palikimas, sunkus prisiminimas, todėl kad didelis sunkumas ir šalia esate jūs. Tai jisai kažkodėl tai vat sakau, įsipareigojimus su jumis nusimetė. Plius dar, sakau, yra moterų. Ar tai jis dar reikalų kažkokių turi su savo mama, dar kažkokios gal moteris gyvenime pas jį sukasi. Nebūtinai tai gali būti meilės reikalai, bet jis supa labai daug moteriškos energijos. Va taip galėčiau pasakyti, moterų, reikalų dėl moterų, reikalų su moterimis. Va šitaip. Atvirų čia jausmų nėra, bet kažkoks tai prisiminimas ir su slegiančia širdimi apie jūs, tai yra. Ar jisai turi kažkokių tai ketinimų dėl jūsų, kokie jo ketinimai? Na, jis vadovauja žinoma situacijai ir netgi mažumėlė gal jisai įtarė, ne, vis dėlto toliau krenta korta jo merginos. Jisai ketinimo turi dėl savo merginos, bet ten irgi kažkokia tai situacija nesisprendžia. Jeigu kartais ten užeina kalba, jeigu užeina kalba dėl jūsų, tai kalbos būna labai nemalonios. Labai nemalonios. Aš manau, kad tai merginai yra nemalonu apie jūs kalbėti. Ir jinai tikrai pasižiūri, kaip jūs gyvenate, kiek įmanoma jūs taip pat pasekioja internetiniai erdvėj. Ir tikrai nenorėtų kažkokių tai vėl ryšių, nors menkiausių jūsų su jos, žinoma, dabartiniu to vaikinu jūsų buvusiuoju. Bet jinai suvokia, kad viskas yra jo rankose. Jeigu jisai norėtų į situaciją pakeisti, vėl galėtų, nes kažkodėl jinai nujaučia, kad jūs turbūt jį atgal priimtumėte, jeigu jis, tarkime, nutartų ją mesti ir sakyti jums, kad aš grįžtu pas jūs. Bet čia tik teoriškai, aš sakau, jos mintis, tos merginos mintis ir neramumus, dėl ko jie konkrečiai kivirčiasi. Dėl įsipareigojimų ir dėl santuokos. Šita mergina jau norėtų rimtų įsipareigojimų jau ir apie motinystę jinai galvotų, o jisai dar to nenori, prisimti atsakomybės nenori, kaip ir su jumis nenorėjo prisimti atsakomybės, taip ir dabar. Jo yra rankose sutikti ar ne, o jie kivirčijasi dėl kažkokių tai pamatinių vertybių, dėl gyvenimo kartu, dėl planavimo ir gal net dėl tokių dalykų, kuriuos jau galima pasakyti, na, įsipareigojimai tokie, žinote, bendri, kai poros jau ilgai išbūna kartu ilgiau ir tarp jų atsiranda kažkokių tai bendrų dalykų,
Vat ir ta mergina jau nori rimtų kažkokių planų ir pas juos veda kažkoks šiek tiek kivirčas dėl to, ką jisai. Na, jisai kažkodėl tai tų įsipareigojimų šalinasi ir jisai to nenori. Mergina norėtų rimtų santykių ir netgi santuokos turbūt ir net vaikelio, o jisai kol kas dar ne. Jisai spyriojasi ir dėl to pas juos tenai kyla mažumėlę įtampą. Ką ta mergina galvoja apie jį? Aha. Jinai nori didžiulių permainų, naujų permainų, jai nebepatinka, kad jisai laviruoja ir nebeapsisprendžia. Ką jinai jam jaučia, jinai laikosi savo pozicijos ir jinai nori šito šanso, rimto šanso su šito žmogumi. Ką jinai darys, jinai nervinasi ir gudrauja. Jinai nervinasi ir gudrauja, kad šitas žmogus žūtbūt taptų, na, prisiimtų tą atsakomybę ir taptų ateityje su toktiniu. Kokie šansai jų? Na, jeigu pas juos atsiras vaikelis, nėštumas, nauja gyvybės pradžia, tai tada yra galimi toliau jų santykių galima plėtra ir toliau, reiškia, jų ėjimas pirmin kartu. Be to gali būti planuojamas kažkur tai vykimas, kažkokios permainos, kelionės, važiavimas, persikraustimas, kažkas tai nauja jų gyvenimą. Ir greičiausiai, tai sakau, jų gyvenimas gali toliau kartu tęstis ir stabilizuotis, jeigu šita mergina pasieks savo, tarkime, jeigu bus nėštumas, tai tada jisai jau niekur nedings ir toliau turės su ta mergina ir moterimi vystyti santykius. Jūs dar klausėte, ar šitos merginos praeityje prieš šitą vaikiną buvo kitų vaikinų. Buvo konfliktiški santykiai su kitais vaikinais. Ar buvo intimių santykių, konkrečiai kortos nerodo, ar buvo intimių santykių. Rodomas yra vienas vyriškis, su oro stichijos vyriškiu galėjo šitie santykiai kažkokie tai būti, tačiau arba pagal pirmą kortą, korto sako, mergina, žinoma, pakankamai padori ir nelinkusi atsiduoti bet kam. Kitas dalykas, pabandymas galėjo būti su oro stichijos vyriškiu, su kuriuo kažkas tai įvyko labai labai nesėkmingai. Tai va, labai nevykusi jos seksualinė patirtis buvo prieš šitą jūsų buvusi vaikina. Arba galėjo tų santykių nebūti. Tai va, tikimybė tokia. Ir taip galėjo būti. Nes kortos labai konkrečiai nerodo ir neatsirado tokių kortų, kurios tiesiogiai galėtų nurodyti į intimius santykius. Tai va, galbūt netgi susipykimas galėjo būti su oro stichijos vyriškiu, su kuriuo arba tų intimių santykių nebuvo, arba jie buvo labai labai nevykę. Taigi, ugningo aktyvaus seksualinio gyvenimo šita mergina kortos nerodo, kad turėjo, tačiau jinai iš principo galėjo turėti seksualinius santykius, kurie buvo, na, kažkokie tai pradiniai pabandymai ir visiškai nevykę. Taigi, pasitenkinimo iš seksualinių santykių jinai anksčiau kortos nerodo, kad būtų turėjusi. Galėjo, sakau, būti bandymas, kuris buvo nevykęs visiškai ir apmaudus. Dabar dėl naujojo jūsų draugo. Jisai žemės stichijos. Ką naujasis draugas galvoja apie jūs? Na, jisai gražiai galvoja, rimtai galvoja, draugiškai galvoja. Bet jisai kažkodėl tai iš jūsų nepakankamai turbūt jaučia.
kad jūs ne visiškai priimate tai, ką jisai norėtų ten būti, mainytis, draugauti, ką jis siūlo, galbūt jūs taip ne visiškai 100% visą širdimi einate, todėl kad yra tokia korta atsisakymo, šiek tiek atsisakymo ir apatijos. Jis tai gal ir visą širdim norėtų, o iš jūsų jaučia kažkokią tai apatiją. Jo jausmai jums, seksualumas pirmiausia, jūs jam gražino stabi, bet to yra karminė korta, kur jisai reiškia, na, iš tikrųjų yra jūs dabar įsižiūrėjęs ir jam jūs kaip asmenybė, kaip moteris, kaip graži moteris esate svarbi ir jo jausmuose yra žūtbūt jūs užkariauti. Ką jis ketina daryti? Na, pasimatymai gražus, seksualinė energija, meilė. Bet krenta kažkodėl tai dar du žmonės ir namai, kurie gali rodyti kažkokius tai ir kitus asmenis. Galbūt jis, na, kaip pavyzdys, jis gali pasiūlyti kitą pasimatymą, eiti kažkur, tai ne šio pirmoji korta, taip pat kažkokios, tai yra pastato, kuriame renkasi žmonės, kuriame yra šventė, toliau yra žmonių kortos, tai gali būti pasiūlymas eiti kažkur papramogauti, tai gali būti jo pasiūlymas susitikti kartu su kažkokiais ten jo vėlgi pažįstamais bendrais draugais, į kažkokį ratą bus daugiau žmonių. Nes dar rodo meilės moterį, reiškia, vandens stichijos moterį ir ugnies stichijos vyriškį. Toliau gali jisai ketinti planuoti, kurgi rasti laisvą tokį plotą, kaip sakoma, realizuoti savo intimioms fantazijoms. Tai gali būti nelygu, kuris gyvena. Jeigu jisai, atsiprašau, gyvena ne vienas, tai jisai galvoja, kad šitie gal ten tėvai giminės, tie, kas gyvena kartu, kaimynai kažkokie, gal trukdo, gal matys, gal įtakoja, gal kažkaip nesiseka. Jeigu jisai gyvena atskirai, tai tada jisai planuoja kažkokią tai šventinę atmosferą. Ir, sakau, neatmestina, kad kažkur siūlo praleisti laiką, kur yra daugiau žmonių. Gal su savo draugais dar praleisti, gal dar su jūsų draugais. Vat kažkoks tai toks planas rezgasi jo galvoje. O kodėl jūs nepriimate čia? Jūs tempiate laiką ir pas jūs nu, toks yra pusiausvyra ir toks mažas entuziazmo rodymas. Jūs nepakankamai aistringai rodote susižavėjimą juo, kaip jis jumis. Ką jūs galvojate apie šitą vyriškį? Jūs, na, iškart gudruolio apgaviko kortą, jūs šiek tiek esate šiandieną šito žmogaus atžvilgių apgaviko vaidmenyje, nes jūs slepiate kažką nuo šito žmogaus. Jūs slepiate kažkokius meilės santykius ir savo, na, toliau vėl imperatorienės korta, savo mintis, savo meilę, savo jausmus galbūt va, tam pirmam vyriškiui ankstesniam slepiate nuo šito vyriškio ir jūs savotiškai, na, vyniojate apie pirštą šitą žmogų. Jūsų jausmai, na, jūs vertinate kol kas. Verta, neverta, mėginate savo intuiciją pasikliauti, ar šitas naujas žmogus, kaip vyriškis, vat, imperatorienė, imperatorius, ar jūs suderinami, ar jis vertingas, toliau žinias korta, tai tarologo korta, norite dar ir informacijos gauti ir iš kortų, ir savo intuicijos klausyti, na, žodžiu, norite įvertinti visą situaciją ir suprasti, ar jisai kaip rimtas partneris būtų jums vertingas. Ką jums daryti dėl šitų santykių ir dėl šito žmogaus?
tu sako, verta pabandyti vystyti perspektyvas, bet reikia užkirsti kelią senom schemom. Toliau eina korta iš praeities. Korta iš praeities gali rodyti, kad tai vėlgi gali, va, tas jūsų budrumas, tas lindimas iš praeities, praeitų meilės santykių, gali trukdyti perspektyvoms su šito žmogumi. Taip kad dar kartą kortos sako, turite visiškai palaidoti, atsisakyti minčių ir bet kokių ten galvojimų, planų, sėkimų ir rūpinimuosi savo buvusio vaikino ir dabartinės jo merginos gyvenimo. O su šito žmogumi draugiški, gražus, jaukus, šilti santykiai yra įmanomi. Kortos toliau nesišneka, tiesiog jos sako, kad kažkodėl tai transformacija rodoma ir intimumas. Tačiau po to vėlgi, netgi po intimumo su šito žmogumi, kažkodėl tai kortos nerodo iš jūsų vis dėlto aiškaus apsisprendimo. Ar jūs pagaliau šitą žmogų įsimylėsite per laiką? Žinote, dar pirmiausiai eina mėnesio korta, po to eina, kad ne, jūs vis grįžinėsite į praeitį, ten ir mes žiūrėjome, kad bent jau mėnesį, tai jūs tikrai vėl grįžinėsite į praeitį ir tai vėl jums trukdys įsijausti į santykius su šito žmogumi. Po mėnesio laiko, jeigu jūs nenutrauksite bendravimo. Jeigu jūs sugebėsite su šito žmogumi išbūti, išlaukti mėnesį ir truputėlį daugiau, mėginti pamiršti savo praeitį, susitvarkyti su savo psichologija ir jausmais, jau toliau yra įmanoma, nes šitoliau jau yra tas naujas žmogus, pasirinkimas ir laikymas. Aš labai tikiuosi, kad naujas žmogus, todėl kad jūsų buvusysis taip pat atitinka to paties monetų karaliaus charakteristikas ir toliau yra laikymasis už jo. Tai sunku pasakyti, todėl kad pirma korta iš jūsų yra įsimylėjimo pasirinkimas. Pat ir vėl, atsimenate, ten žiūrėjome jūsų, va, koks bus jūsų pasirinkimas, ten išsišakojimas takas Lenormand kortose buvo toks ir jūsų toliau pasisuks gyvenimas, ar jūs išvystysite santykius su nauju žmogumi ar ne. Tai va, o pasirink ir vėl čia yra dar toliau, iš pradžių tai lyg jūs ir nenorėsite šito žmogaus. Dar vėliau, kortos vėl rodo, ar jūs pasirinkimą, dėl kurio vyriškio darysite, nes abu vyriškiai atitinka tą patį ir čia yra laikymasis. Ar jūs laikysitės, pasirinksite ir laikysitės vis dar senojo, senosios meilės? Ar jūs vis dėl to pagaliau įsimylėsite naująjį žmogų ir norėsite jo laikytis? Tai ir vėl, suprantate, truktų žvadžių ir iš pradžių. Su tomis kortomis tie patys parodymai ir su šitomis kortomis tie patys parodymai. Na kągi, matyt, yra kaip yra ir nuo jūsų sugebėjimo tą žmogų pasirinkti ar atstumti priklausys jūsų ateitis. O šiaip paklausiu kortų, ar verta jums šitą žmogų rinktis? Yra verta, bet iš pradžių bus vis tiek vidinis konfliktas. Jums bus nelengva. Nelengva susitaikyti, nelengva valdyti situaciją, nelengva tą seksualumą savo valdyti, nelengva pasijausti laimingas su šito nauju žmogumi, kol tebe dominuoja pas jūs tas vidinis toks va, pyktis. Mhm. Pyktis dėl matyti laukimo, dėl praeities.
dėl nesugebėjimų, dėl griūties, dėl praeities griūties. Vėl jūs suprantate, žodžiu turite, kaip ir ten sakėme, palaidoti tuos senus santykius, nes jie ir toliau trukdys sukurti jums naujus santykius. Kada jūs atsikratysite pagaliau, arba kas lengviau padėtų atsisakyti jums minties apie praeitį? Nauja meilė. Tai va todėl kortos ir sako, pamėginkite pasirinkti tą naują žmogų, nes jums pačiai tai palengvintų gyvenimą, palengvintų pamiršti pagaliau, išbūkite, iškentėkite, kad kažkiek mėginkite pabendrauti su nauju žmogumi. Nesvarbu, kaip tie santykiai dar vėliau klostysis, net jeigu jie nesiklostys, suprantate, jūs jau savo tą meilės energiją iš praeitų santykių kažkiek perdėsite į šitos naujus santykius. Ir net jeigu jie nesusiklostys ilgalaikiai, jau ta vėl meilės energija dar persikels į ateitį, dar gal ant kitų žmonių. Jums nebebus taip skaudu, jums nebebus taip skausminga prisiminti tos praeities ir bus vis lengviau ir, lengviau ir lengviau paleisti ir susitvarkyti su savo jausmais. Tai jau sako, kas padėtų jums susitvarkyti, va jums svajonė išpildytų ir džiaugsmingesnė širdį padarytų, va ta visa įskaudinta širdį, nauja meilė, tai yra meilės karalius. Tai va, neuždarykite durų naujiems santykiams, kokie jie bebūtų. Pasistenkite eiti į naujus santykius jau vien tam, kad jie padės nors kiek užsimiršti apie ankstesniuosius santykius. Tik tie kortą gali įspėti, kad jūs neturite būti pasirengusi, kad naujasis žmogus bus lygiai toks pat kaip buvusysis. Nereikia lyginti jo su buvusiuoju, nes čia yra ir meilės trikampis. Nereikia prisiminti, grįžinėti, va tas anas buvo toks, o šitas va toks, anas buvo toks, o šitas va toks. Gerai, kad šitas žmogus bus kitoks. Ir tegul būna jis kitoks, tas, kuris jūsų nori, geidžia, tas, kuris visai kitaip žiūri į gyvenimą ir toks, kuris taip jūsų smarkiai nebeįskaudins, kaip tas pirmasis žmogus. Tai va, tas pirmasis žmogus jums davė skaudžią gyvenimo pamoką, iš kurios jūs turite pasimokyti ir eiti toliau ir sugebėti savo širdį nebe, na, žaizdų nebeaitrinti, o vis dėl to sugebėti savo jausmus valdyti. Tik dar norėjau baigiant mintį pasakyti, kad neturite su nauju žmogumi įsivaizduoti, kad jau tas naujas žmogus yra jums visas pasaulis, visa laimė ir tik nuo kito žmogaus tenai buvimo ar nebuvimo priklauso jūsų laimingas ar nelaimingas gyvenimas ir taip toliau ir panašiai. Nes, suprantate, jeigu vėl santykiai nepavyks su nauju žmogumi, jums gali vėl jausmas dar labiau sustiprėti, o kai buvo nuostabu su tuo pirmuoju ir jūs galite grįžti prie dar gilesnių išgyvenimų ir jums dar bus sunkiau paleisti tą pirmąjį žmogų. Jūs turite nebijoti eiti į santykius vis naujus ir naujus, nesvarbu, kiek jie besitęstų. Jūs turite daugiau ir daugiau įgauti patirties ir užgrūdinti savo širdį ir jaustis laimingą. Nesvarbu, kiek ten laiko truks santykiai su nauju žmogumi. Mėnesį, du, tris, pusmetį. Ant pasaulio vaikšto milijonai vyrų, milijonai žmonių. Vieną dieną jūs atrasite tikrai savo žmogų. Jūsų likime yra jūsų žmogus. Jūs saugotės, jums reikia patirties. Kol kas jums reikia pakeisti požiūrį, kad būtumėt išsilaisvinusi. Su tokiu požiūriu ir su negalėjimu paleisti praeities, jūs turite kažkokį tai bloką. Kai bloką nusikratysite, kaip ten žiūrėjome, palaidosite savo praeitį, tada jums atsiveria keliai į ateitį. Tai aš to jums labai labai, labai linkiu atsiverti naujiems santykiams ir nusiteikti mėgautis gyvenimu, nesvarbu, kaip be pasibaigtų šita nauja pažintis. Nesvarbu, kiek laiko jinai besitęstų.
Užprogramuokite save vis vien maloniems, džiaugsmingiems pasimatymams ir nusiteikite šitaip moteriškai. Na, nepavyks su šito vyru, bus vėl kitas, bus vėl gražus, nuostabus, mylintis, jūsų geidžiantis, vėl bus nauja meilė, kol galų gale į jūsų gyvenimą ar šitas, ar kitas, ar trečias, ar penktas ateis tas, kuris užsiliks ir tikrai bus tas jūsų tikrasis. Juk ir į mūsų gyvenimą žmonės yra atsiunčiami nebereikalo. Jeigu šitas ir kitas vandras ir tas vyriškis neužsilaikys jūsų gyvenime, vadinasi, taip turi būti. Vadinasi, dar gyvenimas jums siunčia kažkokias tai pamokas, išbandymus, psichologinius išbandymus, jausminius išbandymus, kol jūs pasikeisite viduje, kol jūs pakeisite kažkokį tai požiūrį, supratimą, kol sugebėsite savo tikslus nusistatyti, požiūrį į santykius ir į vyrus. Ir tik tada jūs pati sugebėsite jau suformuoti savo gyvenimą ir atsirinkti tą vyrą, kokio jums reikia. Jūs mokėsit save tvirtai valdyti. Tai va, niekada mūsų gyvenime niekas nevyksta be reikalo. Ir aš linkiu jums tą suprasti, sutvirtėti, sustiprėti, būkite nuostabi, graži, moteriška ir nepamirškite, kad turite visas moteriškas galias, kurias galite visada naudoti bendraudama su vaikinais ir vyriškiais. Tai apkabinu jūs, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, miela V, ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.